Lukai, pradžioje apie šventės, kaip jos prabėgo, kaip teko matyti sos tinkluose ir kalėdų senelių teko pabūti, koks jausmas? Kai vaikų atsiranda, teko ir tai daryti, tikrai smagu dėl vaikų ypač, o kalėdos pačios visada smagu turėti tas kelias laisvas dienas, grįžti pas tėvus, pasibūti, pavalgyti, gerai praleisti šventės, tai ir palsėjom ir manau, kad tikrai gerai praleinau. Anksčiau nei planuota grįžai į komandos rikiuotę, ar pats likai nustebintas, kaip greitai pavyko pasveikti? Nelabai, iš tikrųjų, nes kai po operacijos gal porą dienų jaučiau kažkokį skausmą, paskui tas skausmas visai dingo, tai pradėjau sportuoti po, nežinau, 4-5 dienų, visai neskaudėjo, tai tikrai jaučiau, kad grįšiu greičiau nei po 4 savaičių, tai tas ir įvyko. Kažkiek treniruočių gal trūko, nes grįžau, kaip sakiau, pradėjau sportuoti po 4-5 dienų gal, bet tos treniruotės buvo individualios su fizinio rengimo treneriu. Dar kažkiek trūksta treniruočių su kamuoliu, su komanda, bet jau dabar, vat, vakar turėjom gerą treniruotę, tai šiandien turėsim. Manau, kad po truputį grįšiu į ritmą. Pastarosiose rungtynėse komanda lyg demonstravo neblogą žaidimą, bet iki pergalių šiek tiek pritrūkdavo. Ko būtent pritrūkdavo? Treneris labai akcentavo, kad kokybės trūksta mums. Mes tikrai kokius 3 kėlinius žaidžiam gerai, po to galbūt iš nuovargio darom kvailas klaidas, prametam metimus, sprendimai tokie kvaili. Tai manau, kad reikia tą ir gerinti kokybę. Na, dar nelabai žiūrėjom video, dabar tik tai analizuosim varžovą, bet manau, kaip ir kiekvienose rungtynėse, žaisim prieš aukšto lygio komandą, reiks stengtis išlaikyti mažą persvarą iki rungtynių galo ir namie žaisim padėdami žiūrovų. Manau, kad su savo gera energija, agresyvumu, gera gynyba galim galvoti apie pergalę. Jie tikrai turi vedančius žaidėjus, gynėjus, tai Lorenzo Brauna ir Boldvina, kurie puikiai bėga į greitą puolimą, tai tikrai, manau, treneriai uždės akcentą, kad tai bus tikrai vienas svarbiausių dalykų.